Sveiki, aš esu Ieva, taikomosios sociologijos antro kurso magistro studijų studentė. Kodėl aš pasirinkau sociologiją? Todėl, kad mano manimu yra mokslų motina, kuri aprėpia visas rytis, pradedant filosofiją, mediciną, politiką, verslą, matematiką, kas mane labai sužavėjo. Taikomoji sociologija mano buvo gyvenimo atradimas. Dėstytojai yra mano nuostabiausia, kada sutikti. Iki šiol aš manau, kad taikomą sociologiją turėtų rinktis kiekvienas, kuris sieja savo gyvenimą su žmonėmis, kurie yra nebejingi žmonių problemams ir tų problemų arba iššūkių sprendimų ieškojimui. Vienas nuostabesnių taikomosios sociologijos momentų yra tai, kad jie yra pritaikoma tiek intravertam, tiek ekstravertam. Jei žmogus saugiau ir patogiau jaučiasi už ekranais, jis visuomet gali dirbti kiekybinių tyrimų srityje, juos apdoroti ir išvengti nepageidaujamo bendravimo su žmonėmis. O ekstravertai gali į pasaulį eiti išskėstom rankom ir bendrauti su susitiktais pažįstamais ir nepažįstamais, rinkdami duomenis kokybinių tyrimų metodo būdu. Atsižvelgiant į tai, kad aš dirbu pilna etatu ir aš sugebu derinti studijas ir darbą, kadangi studijos paskaitos dažniausiai vyksta popiet ir didžioji dalis paskaitų vyksta nuotoliniu būdu, o tai leidžia man dalyvauti juose iš namų. Džiaugiuosi savo pasirinkimu. Studijuoti Vytauto didžiojo universitete, socialinių mokslų fakultete, taikomąją sociologiją.